Amerikos, tiksliau JAV akcijų rinka yra pati populiariausia akcijų rinka tarp pradedančių investuotojų ir ne tik. Ir pačioje JAV akcijų rinkoje pats populiariausias yra plačią JAV rinką atspindintis S&P 500 indeksas ir šio indekso fondai. Go on, please. Bet ar tai reiškia, kad plačią JAV rinką atspindintis fondai yra geriausi? Vertinant pagal tai, kiek žmonių renkasi investuoti į plačią JAV rinką, taip, jis turbūt geriausias. Čia dabar matai 3 didžiausius S&P 500 indekso ETF-us, kurie bendroje sumoje valdo 1 trilijoną 651 milijardą ir 390 milijonų dolerių klientų turto. Bet vertinant kitus parametrus galima rasti ir geresnių fondų, pavyzdžiui, tokių, kurie pastaruosius 14, 10, 5, 3 ir 1 metus lenkia S&P 500 indekso fondus rezultatais. Tai per ateinančias 10-15 minučių parodysiu specifinius fondus, kurie tiek trumpalaikėje, tiek ilgalaikėje perspektyvoje turi geresnius rezultatus nei S&P 500 indeksas ir jo fondai. Parodysiu, kur specifiškai investuoja šie geresni fondai, galimai geresni fondai, kokios yra rizikos susijusios su investavimu būtent į šios fondus, palyginsiu jų rezultatus su S&P 500 rezultatais ir parodysiu, ko reikia ir kaip galima pradėti investuoti į šiuos fondus. Ir prieš pradedant turiu padaryti atskleidimą. The deal is in the detail. Got it. Idėja padaryti šį video gimė kartu su mintimis pradėti investuoti į S&P 500 indekso fondą, nes pagal vieną gyvenimo ciklo strategiją nuo 35 metų amžiaus reikėtų mažinti savo portfelio rizikingumą ir apsiriboti plačiąją rinką atspindinčių indeksų fondais, o aš ne per seniausiai priartėjau prie šios amžiaus ribos. Šiai dienai aš dar neturiu suinvestuotų pinigų nei į S&P 500 indeksų fondus, nei į toliau minimus pikantiškesnius fondus. Tai kaip ir mokykloje galimai duodu nusirašyti namų darbus, kuriais vertinau, ar man asmeniškai investuoti į nuobodų S&P 500 indekso fondą, ar vis dėlto kiek pikantiškiau ir su didesne potencialia uždarbio galimybė. Video gale pasidalinsiu savo nuomonę ir mintimis, kurios kilo padarius šį namų darbą. O jei kam smalsu pamatyti detalį mano šiuo metu turimų investicijų portfelį, video aprašyme yra nuoroda. Tai pirmas fondas yra iShares US Home Construction ETF, tai fondas investuoja į kompanijas, kurios yra susijusios su namų statyba. Tada fondas įkurtas 2006 metais. Turto valdymo mokestis, ne tik turto valdymo mokestis, o bendras mokestis, kiek yra nuskaičiuojama nuo valdomo turto, tai mokesčių mokestis priklausoma to, kiek esi suinvestavęs ar suinvestavusi, tai yra 0,4% per metus. Fondas šiuo metu valdo 2,2 milijardus ir 10 milijonų dolerių klientų turto. Vertinant pastaruosius 10 metų fondas beveik 100% lenkia S&P 500 rezultatus, vertinant pastaruosius 5 metus lenkia 101 grubiai procentų, 3 metus vertinant lenkiant 24% ir pastaruosius metus lenkia 33% lyginant su S&P 500. Investuoja fondas į 50 skirtingų kompanijų, iš jų tokios, gal žinomesnės, bent jau man asmeniškai, apie kurias esu kalbėjęs anksčiau, tai yra D.R. Horton, tai nieko bendro su medicina, ir Lennar. Tai kompanijos užsiema nekilnojimu turtą, kur ir investuoja šitas fondas. Taip, ir fondo reitingai. Tai fondo vieneto kainos augimas vertinamas puikiai. Išlaidos susijusios su investavimu į šį fondą vertinamos gerai. Dividendų mokėjimas vertinamas puikiai. Fondas nemoka daug dividendų, ten apie 0,5% pastaruoju metu. Rodo, išmoka kas ketvirtį. Galim pažiūrėti. Taip, išmoka kas ketvirtį ir istoriškai jo iki procento, bet vadinkim stabiliai. Tuomet taip, apie rizikingumą šiek tiek vėliau ir likvidumas yra puikus, tai reiškia rinkoje, biržoje yra norinčių pirkti šitą fondą. Nebus taip, kad tu turi jį nupirkęs, nori parduoti ir nėra kam parduoti, nes nėra norinčių pirkti. Ir rizikingumas fondo, tai, vadinkim, didžiausias rizikingumas, tai, gal ne didžiausias, vienas didesnių, tai standartinis nuokrypis ir kad 66
procentai į top 10 kompanijų yra suinvestuota, bet žinant, kad čia yra ganėtinai specifinis fondas, kuris tik į 50 kompanijų investuoja, tai nieko stebėtino. Ir kas yra tas standartinis nuokrypis, tai jisai parodo, kaip stipriai svyruoja investicijų vertė nuo jos bendro vertės kitimo vidurkio per atitinkamą laikotarpį. Nuo 0 iki 5 standartinio nuokrypio dydis laikomas mažų svyravimų, nuo 5 iki 15 vidutinių, nuo 15 iki 20 didelių ir nuo 25 super didelių. Sakant supaprastintai, kuo mažesnis standartinis nuokrypis, tuo mažesnė tikimybė investicijoms staigiai kristi vertė, bet taip pat ir mažesnė tikimybė kilti vertė. Pavyzdžiui, to paties S&P 500 indekso fondo Vanguard S&P 500 ETF standartinis nuokrypis yra 17,81, o pasaulio akcijų indekso ETF standartinis nuokrypis yra 17,62. Šis pasaulio akcijų indeksas atspindi nebe 500, o 1500 stambiausių pasaulio įmonių akcijų vertę. Kad būtų lengviau suprasti rizikos išraišką, išreikšiu praktinių istoriniais rezultatais paremtų pavyzdžių. Jeigu suinvestuočiau į S&P 500 indeksą negali investuoti, bet sakykim, kad gali, arba, pavyzdžiui, investuočiau į ETF, kuris turi identiškus rezultatus kaip S&P 500 indeksas, tai jeigu suinvestuočiau 500 eurų ir kiekvieną mėnesį toliau investuočiau po 100 eurų, arba jeigu suinvestuočiau iš karto 5000 ir kiekvieną mėnesį toliau investuočiau po 1000, 5 metų gale tikimybė, kad investicijas parduosiu pigiau negu pirkau, bus lygi 3,1 procentų, 10 metais 0,6 procento tikimybė išlieka, kad parduosiu pigiau nei pirkau, 15 metais tai tikimybė išlieka 0,1 procento dydžio. Ir į fondą galima pradėti investuoti $86.07, tai čia į iShares US Home Construction fondą, ne į pavyzdėje minėtą S&P 500 indekso fondą, į jį galima pradėti investuoti pradedant $85.35. Taip. Antras fondas yra iShares Russell Top 200 Growth kompanijų, tai Growth jau signalizuoja tai, kad bus į didesnį augimo potencialą turinčias kompanijas, taip pat valdomas iShares, kuris priklauso BlackRock'ui, tai investuoja Amerikos akcijų rinkoje, ganėtinai diversifikuotai per skirtingus ūkio sektorius. Fondas įkurtas 2009 metais, taiko jau dvigubai mažesnį nei ankstesnis mokestį, nuo turto tai 0,2 procento, valdo $8,340,000,000 klientų turto. Lyginant pastaruosius 10 metų su S&P 500 indekso rezultatais, tai vertėje kyla 131 beveik procentų daugiau, yra pakilęs vertėje, vertinant pastaruosius 5 metus 51 procentų labiau pakilęs vertėje. Vertinant pastaruosius 3 metus turi gan panašius rezultatus, tai lenkia S&P 500 nepilnais 5 procentais ir vertinant pastarųjų 12 mėnesių, tai metų rezultatus lenkia 17 plus minus procentų. Fondas investuoja iš viso į 117 kompanijų, tai tas kompanijos, kurios turi didesnį augimo potencialą, didžiąją dalim tai technologijų sektorius ir galima matyti, top pozicijos bus tikėtina beveik visos tos pačios, kurios yra ir S&P 500 indekse, bet vertinant 10, 5, 3 ir 1 metus turi geresnius rezultatus. Fondo reitingai, tai fondo vieneto kainos augimas vertinamas puikiai, išlaidos vertinamos labai gerai, tai gan mažos, dividendai vertinami vidutiniškai, likvidumas fondo yra labai geras ir rizikingumas fondo yra taipogi labai geras, tai palyginimui pažiūrim lyginant su praeitu. Tai standartinis nuokrypis jau yra mažesnis, 18,23, tai jau panašesnis į S&P 500 standartinį nuokrypį. Taip. Ir taip, prasčiausias balas, tai kiek top 10 kompanijų, kokį svorį užima šiame indekse, tai taip pat gan prastas balas, bet vėlgi čia specifinis fondas.
ir į fondą galima pradėti investuoti $168.80. Tai mažiau negalima, nes galima pirkti tik sveikais vienetais fondo vienetus, kaip ir akcijas per kablelį. Jeigu pirkite, tikėtina tos akcijos neturi, o yra ten kitokios investicinės priemonės. Taip, trečias fondas taipogi valdomas iShares, tai yra iShares Global Tech ETF-as, kurį paleido BlackRock'as, investuoja globaliai, tai per visą pasaulį ir investuoja į informacinių technologijų sektorių. Įkurtas fondas 2001 metais ir turto valdymo mokestis 0,01% dalimi didesnis negu pirma minėto fondo ir fondas valdo $3,850 milijonų klientų turto. Vertinant pastaruosius 10 metų, šitas fondas jau uždirbo 248% daugiau negu S&P 500, vertinant 5 metus uždirbo 92% daugiau, plus minus, vertinant pastaruosius 3 metus uždirbo 13% beveik 13% daugiau ir vertinant 1 metus uždirbo 22% beveik daugiau negu S&P 500. Fondas investuoja į 130 kompanijų technologijų sektorių, tai vėlgi tos pačios didžiosios kompanijos. Tik pat kas dar yra, tai šitą kompaniją, ko nepamatysim amerikietiškose fonduose ir top 10 pozicijose nepamatysim šito, ir Samsungo nepamatysim. Fondo reitingai. Taip, tai fondo vieneto kainos augimas vertinamas puikiai, išlaidos vertinamos gerai, tai 0,41% nėra tiek daug, dividendai vertinami C+, tai gerai, pažiūrim, moka dividendus 2 kart per metus, bet tikėtinai irgi mokės jų nedaug, nes technologijų kompanijos dažniausiai orientuotos į augimą, ne dividendų išmokėjimą. Ja, tai daugiausiai buvo išmokėta 19 ir 20 metais, meluoju, atsiprašau, daugiausiai buvo mokama nuo 13 iki 16 metų, daugiausiai 16 metais 1,14%. Grįžtam į reitingus. Tai fondo likvidumas yra labai geras, reiškia, yra pakankamai norinčių pirkti šio fondo vienetus, tai jeigu tu užsinorėtum jo parduoti, tai atsirastų pirkėjų, ir fondo rizikingumas yra tiesiog geras. Tai standartinis nuokrypis jau yra kiek didesnis, 22,6 ir 63% suinvestuota į top kompanijas. Tai iš tų 117, man rodo, 130 didžioji dalis yra suinvestuota į top kompanijas, o galime netgi matyti, kad Apple, Microsoft užima bendroji sumoje 40% šio fondo svorio. Ir į fondą galima pradėti investuoti $65 ir 98 centais. Ir ketvirtas fondas investuoja į kompanijos, kurios dirba su puslaidininkiais, tai informacinių technologijų sektorė, tiesiogiai su puslaidininkiais ir gamina įrangą reikalingą puslaidininkiams. Fondas įsteigtas 2011 metais, valdo jį VanEck, ties pavadinimu nepanašiau, tai yra VanEck Semiconductor ETF-as. Vertinant pastaruosius 10 metų, tai šitas trečias ir bus daugiausiai uždirbantis, lyginant iš šitų 4 ir lyginant su S&P 500, tai per pastaruosius 10 metų, lyginant su S&P 500, uždirbo 647% daugiau, jeigu mintinai gerai paskaičiau greitai. Tuomet vertinant pastaruosius 5 metus 212% daugiau, vertinant pastaruosius 3 metus 39% daugiau ir vertinant pastaruosius 1 metus uždirbo 37% daugiau. Taip, fondas investuoja į 26 skirtingas kompanijas, tai ganėtinai specifinis fondas, dėl to nedaug kompanijų ir technologijų sektorėje. Tuomet reitingai, tai kainos, fondo vieneto kainos augimas vertinamas puikiai, išlaidos susijusios su fondo, kokios ten yra, tai yra 0,35%, tai kaip už specifinį fondą, tai ganėtinai nedaug ir dar mažiau už praeitą technologijų. Taip, tuomet dividendai vertinami taipogi gerai, kaip ir išlaidos, dividendus išmoka kartą į metus, daugiausiai yra išmokėjęs 20 metais
virš 5%, kas yra ganėtinai daug kaip technologijų sektorija. Bet dabar matom vėl grįžo prie ankstesnių metinių vidurkių vertinant dividendų išmokėjimą. Bet taip, likvidumas yra taipogi tiesiog puikus, tai yra daug norinčių investuoti į šitą fondą ir rizikingumas atitinkamai didelis, standartinis nuokrypis yra iš vis 36, tai daugiau nei dvigubai didesnis lyginant su S&P 500 standartiniu nuokrypiu ir beveik 73% užima top kompanijos viso fondo, bet nieko stebėtino, kad yra tik 26 kompanijos šitame fonde. Ir į fondą galima pradėti investuoti $161.26. Tai nors visų 4 fondų volatilumas, tai vertės svyravimas yra didesnis nei S&P 500, pagal kategorizavimą iShares Global Tech ETF ir iShares Russell Top 200 Growth pakliūna į tą pačią rizikingumo rėžį kaip ir S&P 500. Kiti 2 fondai jau yra aukštesnėme rizikingumo rėžė. Tai nors ir visi šitie 4 minėti fondai turi kiek didesnius standartinius nuokrypius, vertinant tiek 14, 10, 5, 3 ir 1 metų rezultatus, visi šie fondai lenkia S&P 500 indeksą ir jų fondus rezultatais, nors ir labiau svyruodami vertė. Vėlgi, ne visus S&P 500 indekso fondus rezultatais, nes yra dar svertiniai fondai, kurie investuoja skolintais pinigais, bet čia dar rizikingesni ir apie juos galimai atskirai padarys video, tai jeigu būtų įdomu, daug žinot komentaruose. Ir prieš pradedant dalintis savo mintimis ir nuomonę, atlikus šį namų darbą, jeigu kartais tau dar nėra tekę investuoti į biržoje prekiavimus fondus ETF, kaip atrodo šis procesas. Aš investuoju per Freedom 24, bet iš principo nėra didelio skirtumo, kurį online brokerį naudosi, procesas atrodys taip pat. Tik būtinai pasitikrink, ar brokeris Lietuvoje veikia, pavadinkime, su Lietuvos banko pritarimu ar ne. Ir pasitikrink, kokius mokesčius mokėsi investuojant, lyginant pigiausius su brangiausiais brokeriais tarpininkais, kaina gali skirtis 4 ir daugiau kartų už investicijų pirkimą. Tai procesas atrodo ganėtinai paprastai. Prisijungiama prie brokerio tarpininko paskyros, prekybos skiltyje paieškos lange suvedama norimo pirkti fondo trumpinį, pavadinimą, tai tą vadinamą tikerį, ar fondo kodą. Pasirenki, pažymi, už kokią kainą norėtum nusipirkti fondo vienetą. Jeigu nepažymi norimos kainos, tai pirkimas bus atliktas rinkos kaina. Nurodai, kiek vienetų nori pirkti, spaudi pirkti ir patvirtini. Procesas identiškas naudojantis tiek kompiuteriu, tiek mobiliuoju telefonu. Šiek tiek tik skiriasi vadinamas tas interfeisas. Aš, kaip minėjau, naudojuosi Freedom 24 online brokerio paslaugomis. Jeigu dar neturi pas juos paskyros, užsiregistravus su nuoroda, kurią rasi aprašyme, kaip naujas vartotojas gausi iki $700 vertės akcijų dovanų, jeigu tau yra bent jau 25 metai, B, pirmą mėnesį galėsi investuoti nemokant jokių mokesčių, C, praėjus pirmą mėnesį už akcijų ir fondų ETF pirkimą mokėsi vienus mažiausių mokesčių Europoje. Ir taip pat galėsi naudotis kitomis brokerio finansinėmis paslaugomis, registracijos nuorodą ir instrukciją ir daugiau informacijos rasi šio video aprašyme. Tai nors specifiniai fondai turi geresnius rezultatus ir pavadinkime yra smagesni, mano nuomonė, ir tai yra nuomonė pagrįsta gyvenimo ciklų investavimo strategija, ir čia ne ta gyvenimo ciklų strategija, pagal kurią priverstinai bandė įtraukti visus kaupti antroje pensijų pakopoje, tai mano nuomonė, jeigu tau dar nėra 35 metų, gali daryti smagesnius dalykus renkantis vien specifinius fondus. Jeigu tau virš 35 metų, didžioji dalis turėtų būti skirta jau mažesnės rizikos investicijoms, pavyzdžiui, plačią rinką atspindinčių fondų, tokių kaip S&P 500 indekso ir MSCI All World indekso ETF-ams, pasiliekant maksimaliai 20% smagesniems investicijoms. Vėlgi, čia yra mano asmeninė nuomonė, kuri yra pagrįsta anksčiau minėta investavimo strategija. O aš asmeniškai, kadangi man dar kiek trūksta iki 35 metų, ir toliau periodiškai investuosiu į specifinius fondus ir pildysiu savo dividendinį portfelį. Spustelk patinka mygtuką, jeigu patiko išgirsti apie smagesnės nei S&P 500 investicijas, ir subscribe mygtuką, jeigu nori būti tarp pirmųjų gaunančių naujausias investavimo idėjas ir naujausią turinį. O šiam kartui tiek, sėkmingų investicijų ir pasimatome kitame video.